Sveiki, aš detektyvas Karolis. Ir šiandien jums atskleisiu paslaptis, kurių nežinojote apie savo automobilį. Pavyzdžiui, išlipat iš automobilio, palikot atidarytus langus. Spaudžiat užrakinimo klavišą, laikot. Langai užsidaro. A, girdi? Detektyvas, tai parodė, kaip su senesnė mašinom ar šitas veikia. Gera pastaba. Štai Škoda automobilis, laikau raktelį paspaudęs, langas užsidarė. Dabar tai byla tikrai išspręsta. Dar viena kai kurių automobilių paslaptis, kad pasirinkus dešinį veidrodėlį ir jungus atbulinę pavarą, jie pasilenkia žemyn ir tai leidžia daug lengviau manevruoti. Pamiršote, kurioje pusėje degalų bako dangtelis? Ne bėda. Nes štai čia jums yra užuomina. Maža rodiklytė parodys, ar jisai yra kairėje arba dešinėje pusėje. Bet tai dar ne visos degalų dangtelio paslaptys. Ar žinojote, kad jūsų kamštelis gali įsitaisyti į specialų laikiklį ir taip patogiai įsipilsite degalus? Kalbant apie degalus, jeigu turite Swedbank privalomai vairuotojų draudimą ir jums netikėtai pasibaigė degalai, jų jums atveš.